Labadiena. Labadiena. Šiandien dalyvavote susitikime su prezidentu Gitanu Nausėda, aptarėte gaisro Alytuje problemas. Koks jūsų įspūdis ir pagrindinė žinia iš šito susitikimo? Tai iš tikrųjų prezidentas sušaukė šitą posėdį, pirmiausia, nenorėjo, kad būtų ieškomi kaltininkai, rodomi pirštais vieni kitus, bet jis norėjo konstruktyvių pasiūlymų, ką daryti. Kad jūs išgirdote juos? Kad ateitėje nepasikartotų. Mes ne tik išgirdome, bet mes ir patys pasiūlyme, ką reikėtų daryti ir kaip reikėtų kitaip daryti, kad tokie gaisrai nepasikartotų. Nes mes šiandieną ir sakėme, ir anksčiau sakėme, kad jei visos institucijos būtų dirbę tai, ką jos turi daryti, tokio gaisro net negalėjo kilti. Jūs aktyviai dalyvavote padedant malšinti gaisrą, Alytuje daug laiko praleidote užterštoje teritorijoje. Kaip jūs jaučiatės, kaip sveikata po visų šitų dienų? Aš šiek tiek yra kosulys, bet aš tikiuosi, kad jis greitai praeis. Šiandien ryte pasidariau tyrimus, kol kas atsakymų neturiu, bet ir dar ne visus spėjau pasidaryti, tai manau, kad tyrimai parodys kokią situaciją, bet kaip mes girdime ir ką minė sveikatos ministras, kad tie padariniai gali būti po metų, po trijų, po penkių ir po daugiau, tai kol kas išgirsime atsakymus greitai šių dienų, o po to matysim, kas bus po metų ar po penkių. Tai ką daryti jums, kitiems žmonėms, kurie galimai patyrė tą poveikį, jiems kas met tikrintis tiesiog? Aš žinau, kad ministerija ruošia rekomendacijas ir ruošia monitoringo sistemą tam tikram židinį, tam tikram lauke, kurie esantis asmenys bus tikrinami nemokamai ir bus vykdomas monitoringas po metų, po trijų, po penkių metų, kokia situacija yra ir bus priiminėjami sprendimai. Mus pasiekė informacija apie situaciją Alytaus rajone ir to rajono ūkiuose, apie dioksinais užterštą pieną, apie apnuodytą žemės ūkio produkciją. Maža to dėl neįtikėtino biurokratizmo ilgą laiką nebuvo atlikti dirvožemio mėginiai, išnagrinėtas dirvožemio užterštumas. Kokia šio požiūrių situacija Alytaus mieste? Kas labiausiai užteršta, kas ištirta, neištirta ir kokie galimi padariniai? Tai iš tikrųjų, mieste, kas yra ištirta ir kas yra tyrima, tai be abejo mes prašome įmonės, kurios yra būtent šleifo teritorijoje, kad jų patalpose būtų daromi tyrimai ir jau dabar šiandieną mes turėsime naujausią informaciją apie patalpoje, kurie už 200 metrų nuo to gaisro židinio, kur buvo reabilitacijos centras, kur gyveno senyvo amžiaus žmonės, kuriems sunku judėti, kuriuos mums reikėjo išvežti, būtent iš to evakuoti iš tos vietos, tai gausime tyrimus, kokie ten yra, įsivalę patalpas ir panašiai. O dėl kitų įmonių, be abejo, įmonės labai daug nedirbo įmonių tuo metu ir tos įmonės vėlgi klausė, kas bus kompensuos žalą ir kokia situacija. Tai valstybė, lygtai premjeras pažadėjo, kad žala bus kompensuota valstybės lėšomis. Bet šiaip mieste situacija ne tokia dramatiška, kaip rajone? Mieste situacija, kadangi vėjo kryptis beveik 8,5 arba beveik 9 dienas, visą laiką buvo nusisukęs nuo miesto, pūtė Miklusienų kryptimi, pūtė Kauno arba Biršno kryptimi, tai į Alytų tikrai pateko labai labai nedaug teršalų. Situacija toje padangų perdirbimo gamykloje jau seniai kėlė nerimą, pernai ten buvo kilęs gaisras. Na, norėtųsi paklausti, kodėl jūs, būdamas meru, prieš tai dirbęs į valdybės taryboje ir turbūt ne vieną kadenciją, nenumatėte priemonių, kad tokia situacija neįvyktų? Tai čia dabar prasideda spekuliacija, kažkokie gaisrai buvo kilę. Apie tos gaisrus neinformuojama nei tarybos nariai, tikėtina, kad galbūt žino gaisrininkai, galbūt žino institucijos, kurios tikrina tas įstaigas. Tai viena iš institucijų, kur ir aplinkos apsaugos agentūra, kuri tikrino ir net spalio 3 dieną surašė pažeidimus, bet tos institucijos, kurios surašo pažeidimus, jos neinformuoja miesto savivaldybės apie esančias tokias įmonės ir apie tokią taršą, ar kokie tai yra pažeidimai padaryti. Tai iš tikrųjų čia yra įstaigų nesusikalbėjimas ir mes šiandieną kalbėdami ir būtent prezidentūroje kalbėjom, kad įstaigos turėtų vis vieni ar kitaip keistis informaciją ir informuoti ir miesto savivaldybę, miesto savivaldybės tarybą, merą ir administracijos direktorių, kad būtų lengviau po to priiminėti sprendimus. Na, bet jūs tapęs meru žinojote, kad tai tiksinti bomba iš esmės? Ne, be abejo, kad nežinau, nes ar įmanoma žinoti, kas kiekvienam garažėlėje daro, kas ką montuoja, kas ką įrenginėja. Be abejo, kad tai ne mero funkcija vadovauti tarybai ir formuoti politiką. Administracijos funkcija jau yra domėtis daugiau, o įstaigų, kurios kontroliuoja, kurios išduoda leidimus, kurios kontroliuoja. Taip, administracijos direktorius šiaip pirmiausia atsakingas, bet jis irgi jums kažkaip atskaitingas. Jo, bet apie tai mes tikrai nežinojame ir kiek administracija, mes kiek ir kalbėjome ekstremalių situacijų komisija, mes nežinojame, kad tokia įstaiga dirba, kad vykdo tokią veiklą ir ką ten smulkina. Nu, mes neiname kiekvieną įstaigą ir nežiūrime, kokio pavojingumo sąlygom jie dirba.
Patikslinkit man, jeigu aš klistu, bet civilinės saugos dokumentai, kurie susivadovavotės, buvo patvirtinti berods 11 metais, jiems beveik 10 metų. Kodėl jūs iki šiol vadovavotės tokiais pasenusiais dokumentais dėl ekstremalių situacijų? Patikslinu, kad vėlgi tai klaidinga informacija, tie dokumentai parengtas planas yra 11 metais, bet jisai koreguotas ir atnaujintas ir suderintas su tam tikrais departamentais, su civilinės saugos departamentu šių metų berods Liepos ar rugpjūčio mėnesiais. Bet jis nebuvo tinkamas, kaip mes matėme. Bet jei jis yra suderintas, tai tikėtina, kad mes paklausime tų įstaigų, kurios derino, kurios dėjo parašus, kad viskas yra gerai. Bet čia vėl matyti kažkokio biurokratizmo. Be abejo. Nes jei įstaigos parašo specialistai, kad planas yra geras, uždedamas oficialiai parašas, kad viskas yra gerai ir suderinta, tai mes norim tikėti tom įstaigom, kad ten dirba specialistai kompetitingi ir jie tikrai suderina tos planus. Bet dabar šiuo metu Lietuva visa pradėjo ruoštis planus, peržiūrėti, kiti pradėjo suprasti, kad tokie planai yra ir kam jiems reikalingi. Nuskambės žiauriai, bet ši pamoka buvo reikalinga, kaip sakyti. Žinokit, geriau tokių pamokų nebūtų. Geriau mokintis iš knygų tokias pamokas, nei iš realiai esančių atvejų, kaip kas įvyko Lietuvoje. Be abejo. Dėkui. Ačiū.